Sveiki, mėlyjei žiūrovai. Turiu tokią kaip ir naujienėlę, kam liūdna, kam neliūdna, kam kokia, bet žodžiu, aš net nežinau, ar man jinai liūdna ar ne, bet iš esmės nepavyko žodis tuo man servisiuku savo. Tai tas kažkaip nelabai nori tas įvykti reikalas ir aišku, galėčiau tiesiog pasiimti ten garažiuką, išsinuomoti kokį vieną ten ir savo dirbti. Kažkada kažką geriau, tai kaip ir mintis, bet žodžiu gavau tokį kaip ir darbo pasiūlymą pas tokį žmogų, kuris savo dirba žodžiu, gausis, iš esmės sutarim gerą procentą ir viskas turėtų būti labai neblogai, tai ta prasme nusprendžiau taip padirbti pas tą žmogų ir kai kažką užsidirbsim žodžiu, šiek tiek į tą, ta prasme žiūrėti ateitį jau ne taip kaip anksčiau, kad grinai vat kažkada įsikurt savo kažkokį servisiuką, tai žodžiu, grinai pasitaupyt vat tam reikalui, pagalvot, paieškot kažko, tai neskubant, taip sakant, galbūt net nusipirkt patalpas pavyktų ten po kažkiek laiko ten pasitaupus tų pinigų, nu esmė, kad normaliai iš karto paimti ir nusipirkt ten, nu tiesiog pasiruošti, pradėti normaliai dirbti, ne taip kaip dabar, kad tiesiog visiškai be finansų, ta prasme, tai čia nebent paskolą kažkokią vėlim ten, aš jau, žodžiu, turiu, aš jau tą paskolą, man daugiau jų nereikia, tai, žodžiu, esmė, kad matai, va, tokios, va, tokio, va, dalykai, tai, žodžiu, iš esmės, tas žmogus, pas kurį dirbsiu, tai jisai yra labai kruopštus, ten daro ir mašinom, ir sportui, man variklius ten, ir šiaip ten, ta prasme, tvarko, va taip, va, ta prasme, ten yra toks kaip ir angaras, du keltuvai, jisai vienas dirba ten, šiaip nelabai jis ten ieškojo tų darbuotojų, kadangi, na, aš įsivaizduoju kaip ir aš, ta prasme, įsikūrus servisą, ten kažkokų darbuotojų tikrai neskubėčiau ieškoti, nes tiesiog norisi tą kokybę išlaikyti, o kuo daugiau darbuotojų, tuo sunkiau tą kokybę išlaikyti. Tai, nu žodžiu, esmė, kad mane parekomendavo, ten susitikom, pakalbėjom, tai atrodo viskas fainai, tai žiūrėsim, kaip mes ten susidirbsim. Aišku, vėlgi nieks neaišku, kaip ten seksis mums, kaip aš jam patiksiu, kaip jisai man patiks, nu, ir kaip aplamai viskas ten, nieks nežino, dabar esmė, nieks negali pasakyti. Tai vat pažiūrėsim, ir galbūt viskas bus gerai, tikiuosi. Nes jau atsibodo, iš tikrųjų, tie kraustymais, mėtymais, visokios nesąmonės, žodžiu. Norisi kažką tai jau kažkur tai kažką tai planą pasidaryti normalų, kad viskas veiktų, nes kol kas tai sunkiai viskas ėjus, sunkiai, žiauriai sunkiai. Jo. Tai va, pabandysim padirbėti, pažiūrėsim kaip tenais, žodžiu, viskas ir jeigu viskas gerai, tai tada galėsit, taip sakant, atvažiuoti, pasitvarkyti mašinų pas mane, tvarkingai viską supranti. Ir o tai, va, iš tikrųjų iš dalies tai tas mano servisas bus įgyvendintas iš kažkokios tai dalelės, kažkokios tai pusės. Žodžiu, aš labai tikiuosi, kad bus viskas tvarkojus su mano tais projektėliais ir ateinančiais projektėliais, nes idėjų visokų yra krūva. Tai tik tai reikia pinigų supranti, nes pinigai tai čia valdo mūsų šitą žemę, be pinigų nelabai ką padarysim. Ne, kad klyvo vietą turi kažkas vis tiek užimt, tai anksčiau ir vėliau užims, tikrai. Neliksime šią tokie liūdni, nuobodus. Tai tiek ir norėjau, iš tikrųjų.